Labas, Valdai. Sveikas gyvas. Sveiki visi, ačiū, kad remiat. Ir mes turim rudenį ir Valdas turėtų pagal viską būti ir sekančią savaitę, kad mes prisidytume grafiką. Jo. Kad būtų viskas gražu. Taip, Valdai, šiandien mūsų vieno iš patronų pageidavimo tema bus kolonializmas. O čia žiauriai plati tema. Nu, mes truputėlį kalbėjom apie tą kolonializmą ankstesnėse laidose ir gal ne taip mažai, bet aš manau, kad kai kurių aspektų mes tada nelabai palėtėm toj kalboje, tai yra kokia įtaka kolonializmo epocha daro šios dienos pasauliu. Mhm. Nes tai nėra tokie paprasti dalykai ir procesai nėra pasibaigę ir jie vyksta ir toliau, reiškia, ir kartais įgauna tokias labai keistas formas ir užtat reikia na, giliau pažinti, kas tai yra. Tai šiaip žodis kolonija yra lotyniškas žodis, kuris reiškia na, tam tikrą gyvenvietę, kuri yra nu, nepagrindiniai gyvenimo žemė. Ir visų pirma, kai kalbam apie kolonijas, tai visų pirma graikų kolonijos. Nes Graikija yra ten, kur ir dabar šiandien yra, Balkanų pusėsalį, bet jų kolonijos buvo pasiekusios visas viduržemio ir juodosios jūros pakrantės. Ir sakykime, koks nors Krymas, tai yra vat, graikų kolonijos. Ten nuseno ir daug metų jos ten buvo ir netgi susikūrus romėnų sistemom, iš esmės ten nedaug keitėsi, vis tiek reiškia išlaikė santykius ir ten paskui Bizantijos buvo įtakoj tos teritorijos. Kherson, labai graikiškas žodis. Jo, tai va. Tai kolonija, jinai yra toksai, iš esmės nekaltas reikalas, tai susiję dažniausiai su tam tikrom gamtinėm ypatybėm. Nu, Graikijoje nelabai yra kur auginti javus. Ta prasme, yra daug kalnuotos teritorijos, ten gal geriau auginti kažkokias kitokias prekes, o va, tokius grūdus ir kitas žemę labai alinančias kultūras reikia auginti kažkur kitur. Nu, lygiai kaip ir romėnai, reiškia, savo grūdus dažniausiai pirkdavo iš Egipto. Vis Egipte yra puikios sąlygos javam auginti, kasmet Nilas atneša naują dumblą, reiškia, nenuvargsta dirva ir ten gali auginti ir ten kokiam Kipre, reiškia, yra ten tas grūdų perpumpavimo punktas vat, pagrindinis, reiškia, ir ten palikęs didelį įtaką tos salos visam gyvenime. Tai čia tiesiog taip yra. Nu, ir jeigu mes, sakykime, norim valgyti kažkokią silkę, nu, tai vis tiek mes priversti ten ar pirkti ją, arba ten įsteigti kažkokią savo koloniją. Bet dažniausiai kolonijos, jos, tos senosios kolonijos, jos neturėdavo kažkokios labai didelės įtakos žemyno viduje. Tai dažniausiai būdavo kontroliuojami pagrindiniai uostai, įplaukimai, upižiotis, reiškia ir dar, nu, kur vyksta ta priekyba, nu, kur ten galima tos mainus kokius tai padaryti, arba tada ten prie jūros kažkokiam siauram lopinėlė įsikuria išeivė iš metropolijos, nes kolonija ir metropolija yra to paties reiškinio skirtingi poliai, nu, kurie tenai reiškiasi turi tam tikros laisvės daugiau, ten niekas jau taip netaso, gal ten mažiau prievolių, gal mokesčius nelabai sukontroliuoja. Na, vienu žodžiu, jie ten turi šiokią tokią geresnės sąlygas. Ir tokiu būdu tos kolonijos, jos reiškia, yra žaidėjas kaip ir metropolija. Tai nėra vienpusis ryškinys, kad metropolija ten užkariavo kažką, tai su tikslu tenai tai eksploatuoti nu, sovietinės tą formuluotę. Darbo liaudį. Jo. Nors kartais gal tai ir atspindi tam tikrus aspektus, bet tai yra supaprastymas paties procesų. Nes jeigu nebūtų tos kolonijos, tai ten gal nieko labai irgi nebūtų, arba būtų kažkas kitas, žinai. Tai va, dabar tas kolonijų kūrimas, jisai ypatingai ženklus buvo viduramžiais, galima sakyti. Na, pavyzdžiui, Novgorodas yra nekas kita, kaip iš esmės Hanzos kolonija. Mhm. Nu, iš principo ta pati vieta ten, aišku, gyvena kažkiek vokiečių priemiestis, yra Novgorodė, kurie ten superka prekes ir taip toliau. Tai čia yra toks ekonominis daiktas, nieko jisai nereiškiantis jokių ten priklausomybių didelių ir taip toliau, arba reiškiantis priklausomybės. Tai va dabar, jeigu mes pabandytume į tą procesą žiūrėti jau šiek tiek modernesnėjom akimis, sakykime, ir pasižiūrėtume į tą 16 amžiaus kolonializmą, apie ką mes dažniausiai ir kalbam, 15 pati pabaiga, tai 15 pabaigos, nu, sakykime, Portugalų tos kolonijos įkurtos vakarinėje Afrikoje, nu, jos turi panašų pobūdį kaip ir graikų tie poliai, nieko ten labai skirtingo nėra. Ten atplaukia laiškia laivai, jie tenai nusiperka kažkokį žemės lopinėlį pas vietinį karalių. Tas karalius irgi turi galimybę kažką parduoti, na, tiesiog visi laimi ir toks lygiavertis. Ar, reiškia, ten tas įdomus dalykas, kad šitie portugalų kolonijų gyventojai turi portugališkus pasus pušinienai. Ten yra toks, reiškia, nu, toks lygiavertis pakankamai požiūrės. Nulemtas daugiau gal tokių geografinių dalykų. Ispanų jau, reiškia, kolonijų sistema jau yra daug sudėtingesnė,
Todėl, kad ispanai, jie reiškiasi ne tik tai siekia kažkokių prekybinių tikslų, bet jie turi ir aukštesnius tikslus. Tai yra, jie nori christianizuoti tą kraštą. Ką reiškia christianizuoti? Tai reiškia, tu turi na, jį veikti, išstumti, reiškia, na, valdyti realiai tą kraštą. Tai tampa valstybės kontroliuojama teritorija. Aišku, visų gyventojų ten nieks neįžudo, bet nu, vis tiek, reiškia, nemažą dalį, o dar ten lygos visokios, čia kultūriniai tie skirtumai. Tai ispaniškas tas kolonializmas, jisai na, pasireiškia tokia jau didelį įsiveržimu į tą vietinį ir pakeitimą netgi kultūros iš esmės, nes ten pradeda spręsti, kas ten yra gerai, kas yra blogai toj kolonijai, kaip jie ten turėtų būti, kaip jie turi rengtis, ten, ką jie gali, ko jie negali daryti. Nu, ta prasme, jau čia toksai įsiveržimo į kultūrą efektas ir jisai sukelia didelės pasekmes. Na, ir mes žinom, dabar Latino Amerikoje reiškia, yra didelė ta ispanų įtaka, jinai sukuria tokią naują kultūrą, bet ta nauja kultūra nu, labai daug tą ispaniško turi dedamosis, žinai, ir tas krikščionybė šiuo atveju labai svarbi. Bet ne tik tai, tai yra ir luomai, ir santvarka, ir architektūra, ir nu, daugybė dalykų. Tai štai apie ispanų kolonijas visi daug daugiau žino, negu apie portugalų, kurie ten taip jau labiau liberaliai tai žiūrėjo. Dabar, jeigu mes žiūrėtume truputėlį dar toliau, nes ekonominis efektas ten yra tiek svarbus ispanų kolonijose kaip kitų valstybių. Ta prasme, auksas taip. Prabanga taip, kažkokios prekės žinoma, bet tai nėra visai vien tik tai, na, tos graikiškos kolonijos efektas. Ten yra ir tam tikra Ispanijos plėtra, jeigu taip galima sakyti. Tai yra vis tiek dalis Ispanijos. Ispanijos karaliaus valdas. Va šitas yra jau toks labai stiprus dalykas. Ir tos vietinės kultūros, jos nelabai ten turi vietos, kurios galėtų veikti. Nu, kad ten būtų kokia, nu, kaip su portugalais, ten vietinis karalius, ten gali toliau ten sėdėti ir niekam ten jis nemaišo, žinai. Tai čia jau yra truputėlį kitaip. Na ir tas Ispanijos toks šis ispanų kultūra yra nelabai racionali, jeigu tai pasižiūrėjus. Ir natūralu, kad tas priveda prie tokių keistų dalykų, kad, reiškia, kai kuriais atvejais Ispanija nesugeba biznio padaryti iš tų kolonų. Mm. Nors jos yra didžiulės, teritorijos yra ten, mes dabar matom Latino Ameriką, bet jeigu mes pažiūrėsim į ankstyvą į žemėlapį, tai visa Šiaurės Amerika iš esmės. Abi dvi pakrantės, visur ten buvo jų. Na, bet jie neįmanom išlaikyti tokios teritorijos, kraštas yra per mažas, to labiau, kad Ispanija irgi išgyvena pakilimus ir kritimus, nuo 17 vidurio jie tikrai nėra labai pakilime. Nu, ir natūralu, kad tas jų, sakykime, gebėjimas pakeisti ten, realizuoti savo sumanimus, jis nėra labai didelis, žinai. Tas, ta prasme, poveikis yra pakankamai toks. Na ir natūralu, kada yra didelės teritorijos ir mažai pajėgumo, nu, tai atsiranda daugiau norinčių, žinai, tai va. Nu ir dabar vat, jau dvi mes galim paimti kolonines sistemas Niderlandų ir Anglų, šiuo atveju Anglus reiktų taip jos įvardinti, nu tai ten jau kitas modelis. Ten jau yra pakankamai racionalų žmonės, kurie reiškiasi ne tik tai, kad jie vykdo kažkokią, tai, kažkokią ekspansiją, kažkokią prekybinę ten sistemą, bet jie netgi sukuria organizacijas, kurios to užsiima. Atsiranda tos kompanijos. Kompanijos. Vat kompanija jau yra iš esmės kitas dalykas. Tai yra jau nebe valstybės tenai realizavimas kažkokių ideologinių ar ten tų minimalių prekybinių ar netgi kai kuriais atvejais tiesiog išgyvenimo dalykų, nes kartais kolonijos išgyvenimo dalykų. Nu, ta prasme, metropolijai nėra tokių prekių, jiem tiesiog reikia, o kolonijom trūksta to, kad turi metropoliją. Vat ir jie gyvena. O kompanija tai jau yra verslo organizacija. Ir verslo organizacija, nesvarbu, kad jinai turi savo ten karinį laivyną, turi agentus, ten politikus ir visus kitus, tai yra verslo organizacija. Tai verslo organizacija jau turi turėti pelną. Čia yra truputėlį kitas dalykas. Na ir jeigu mes paimtume pagrindų, sakykime, tos Niderlandų, Ostindijos, Vestindijos, reiškia tos kompanijas, kurios yra klasikinės tokios, tai jos jau iš tikrųjų užsiima eksploataciją. Reiškia. Nu, tai jeigu tu darai verslą, tai turi jis atsipirkti teisingai. Tai, o kaip verslas daromas? Tai yra didinamos pajamos ir mažinamos išlaidos. Žinai. Viskas, reiškia, labai racionaliai pasverta ir tokiu būdu, reiškia, jų ta veikla, jinai natūraliai, taip jau žiūri į pelno pusę, jau ten religiniai kokie tai klausimai, ten dažniausiai nėra pagrindiniai, jie ten užleidžia vietą kažkam kitam.
to labiau, kad ten pas jos tas protestantizmas iš principo nėra ta forma 16 amžiai, kurį būtų galima ten labai kažkaip tai eksponuoti. Nu, ta prasme, nėra to tokio religinio imperializmo, o jeigu tai būtų galima įpavadinti. Nu va, ir dažnai tas kolonijų pasaulis, jų, jisai yra toks visai racionalus. Ir dabar, va, kaip jisai veikia, aiškia, kur yra jo esmė. Kapitalizme reikia dviejų dalykų – pigių žaliavų ir kur dėti produkciją. Jeigu yra du šitie dalykai, ekonomika klesta. Tada tu gali pas save jau nebeauginti kažkokių tai ten tų pačių grūdinių kultūrų, gali iš viso nebevystyti kaimo ten per daug, reiškia, jis nelabai tau reikalingas, nes tu tas gali nusipirkti viską, reiškia, miestų kultūrą. Jau 16 amžiai Niderlandai yra miestų kultūra, dominuoja miestiečių skaičius. O tuo tarpu